Ir šiandien video testuosime biterį. Bandysime pavažiuoti. Kas čia per Kvietkauskas? Kur aš jį pažinau? Čia jis. Tai sveikučiai, mėly draugai, sugrįžę į mano video ir šiandien video testuosime biterį. Tai aišku, už lango tai va pas mus, tikriausia žiema, bembutis ilsisi lauke kol kas, bet dar nebaisiai per daug, kelias dienas, nes buvau įsivaręs kemšeštą į garažą, norėjau susižiūrėt. Kas čia jam padaryta, kas čia kaip kur veikia. Tai per daug labai nieko ir nedariau, tai buvau nusiemęs galinius rutus, prasižiūrėjau pusašius, prasižiūrėjau priekinę važiuoklę. Ir už vakar susimontavau ratus. Tai buvo čia uždėti priekiniai vasariniai, gale tokį ten jau neaišku, kelias dešimt metų atgal padangos, kažin ar būtų veikiančios, tai užsidėjau priekio štai tokias žieminės padangas naujas, tik nežinau, reik tikėtis gal nesieks labai arkos, nes gan aukštokos, o gale irgi užsimečiau navarkės, senas geras navarkės, tokio raštu ir dar mašinoje turiu kitokio raštu, ratai 17-iniai. Visai dar ir neblogai žiūrisi, nes šitus ratus įsigijau. Tai ir išnešimo užtenka šiaip visai neblogai. O ką turim gale, tai 4 cm rastavkės įdėtos, o priekį šiaip platus ratai. Tai tokie reikalai šiandien, kad bandysim važiuoti į Marijampolę, prasitestuot mašiną trasoj. Nežinau, kaip bus su priekiniais langais, nes nėra pečiuko. Tai nežinau, ar rasos, nerasos, tai kol kas išsitepiau langus, nusivaliau langus. Ir išsitepiau kažkokį tokį, neatsimenu, naudoja žodžiu. Antifogas garaže turėjau. Tai žiūrėsim, ar jisai čia veiks, ar nieko neveiks. Jeigu ką, turiu dar kitokių chemijų ir būdų, kaip padaryti, kad langai nerasotų. Bet rasojimo tai viena, bet kad neužšaltų. Va čia būtų svarbu, bet šiandien lyg apie nulį, tai gal ir nieko neprigrieps. Tai gaila, neturiu antros sėdynės, tai nežinau, ką čia sumastyti. Sėdynę turiu, bet neturiu, man atrodo, aš jai laikiklių. Jaučiu, spėjau, kad būsiu išmetęs arba kažkur taip nukišęs, kad neįsivaizduoju, kur jų net ieškot. Būtų fainiau, gal dar kažką praveščiau. Na, matysiu. Žodžiu, einu dar ruoštis, dar reikia busą susikrauti, dar kelias gal padangas įsimesiu, visi žodžiu dankratai, suktukai ir taip toliau. Manau, iš čia tiek ir ko gero susimatom aikšteliai. Atvykom į Miami, va, butelius vyrai slepiam tik tais, atvažiavom į Mariukę. Kažkas jau ten trasoj vieni atliekė, bet kaip matom, nulaužė turbūt pirštą. Nes nuvažiavęs su traliuku keičiasi šakės pirštuką. O mes tik atvarim, rišam natralo, kuriam, šildom ir bandysim pasivažiuot. Lemo trasa tai bus labai šlykšti, nes ir sniego, ir tokių vietų, kur jau pratirpęs, tai bus labai durna. Nes nebus aišku, kaip kur leist bus galima, nes jeigu išleisi, pagausi sniego arti blokų, tai faina nebus. Nu, bet kažkaip gal tu važiuosim. Žodžiu, pakuojamės ir kraunam visą natralą. Bandysime pavažiuoti. Oh,
šito jau čia privaliau Slerka tai blerbė, taip da blerbančiai. Bet tepalo, kiek čia pribėgė, ar čia benzo kažko antras. Ištempė gerai, Saulius atrodo kaip 5 metus jau lėkęs, opa, išdrožė. Nu, tai ant šlapios čia nėra sudėtinga ir šiaip, blema, gerai tikrai valdosi mašina. Lėkė fainai va, ir visiems pasidžiaugti. Tik šūdinos padangos labai ant galo, ant priekio, tai kaip ir nieko žeminės, bet čia va hebra atliekia, tai visiškai su vasarinėm važiuoja, tai kur tau net pavyt neina realiai. Gaila, neatsivežiau jokių savo, kad ir savo semius likų, tai būtų visai kas kita čia ant šlapio, tai tikrai juos suktų. O su šitom navarkim šūdo krūva ant šlapios dangos nekimba visai. Nu, a? Moku. Ne, nemoki. Ne, moku. Nesikauna. Nieko nematau. Jau tikrai jau matys, jau drebinai, dieve. Nieko nesimato, o šitas ruožas reikia, kad nuvalytų. Jo. Nes žiūri į sieną, supranti, ir trūks, atrodo. Tada pradedu pro čia kažkur žiūrėti, ar tikrai, ar... Gerai. Angliški valytuvai, už tai vienas paliktas ale keleivio ir šūdinai valo. Ir jisai yra tiesus, reikia paprastą valytuvą žiūrėti. Na jo, ir jisai nesvo dar, ir jūs čia nieks nespaudžiai. Čia trafiko galim užsikti, bet nevalo. Bet pas trafiko bananai. Tai kas, bet jisai skablės nepaprastas? Ką žin. Tai va, tik šūdas, kaip minėjau, padangų nepasėmiau, nes čia gaidys. Bet ant šito ant sniego, tai jom dar nieko būtų. Tai čia manevruos. Biškį pakštelėjau. Bet nieko. Realiai dažai nusibraukė. Kaip jau žiūrisi šitas biterių testavimas, tai būtinai paspaudžiam laikančio video. Ir bandom sėsti dar prasivažiuot kažkiek tais, nes čia bus visą laiktas pats. Realiai mašina jau kaip ir įprasta. Reikia dabar tik tais priprast dar kažką bandyti, kažkokių modų padaryt. Padangas pasikeis, na, šį kartą nelabai pasiruošėm, svarbiausia buvo išsibandyti, kaip jis važiuoja. Tai va, būtinai spaudžiam laiką ir žiūrim toliau. Pasibaigėm, visai neblogai, pasivažinėjom, mašina lekia, va, zaidys, tik tais reikės dar padaryti keletą modukų,
sudėdimą reikia pasidaryti, nes faktas, kad jo nėra. Reikia kažkokias dar padangas pasimti lietui, gal semislipus kokius užsimesti. Žieminės kaip ir turiu, ant sniego bus gerai, o ant tokio šlapios dangos nebaisi. Nes, nu, aišku, dabar atsireguliavom kiek įmanoma, nusileidom slėgį, tai kaip ir gerai. Šiek tiek, nu, jau geriausią rezultatą turbūt išgaudėm šiandieną, koks tik įmanomas. Nu, va taip, tokie reikaliukai, tai tą ką manau, šį kartą tiek. Tai jeigu norit prisidėti prie mano žiemos projektų, prie ateinančio sekančio sezono kitų metų, tai gali drąsiai užbėgti Contribee. Nuorodą rasite video aprašyme, tai kam nesunku, tikrai būsiu labai dėkingas ir ačiū tiems, kas jau esat prisidėję. Taip pat palaikinkit šį video, parašykit komentarą, kaip jums šitas mūsų Twitteris naujasis. Toliau pasubscribinkit kanalą, juk tai nėra sunku padaryti, ir pasispauskit varpelį, pamatysite video patys pirmi, kai jis tik įsikris į kanalą. Pasiekit mane Instagram paskyroje. Ir manau šiam kartui tiek. Tai ačiū dar kartelį, draugai, kad žiūrėjot, ir susimatom kitame video.